antraštėse, kuriuose minimas krepšininkas Tomas Lekūnas, dažnai klijuojama ir skandalingojo etiketė. Krepšininkas, dalyvavęs ne vienoje neigiamo atspalvio istorijoje, labiausiai pagarsėjo 2013 metais, kai už komandos drausmės pažeidimus buvo pašalintas iš jaunimo rinktinės. Nors jaunas vaikinas iš aplinkos yra sulaukęs daug kritikos ir neigiamų nuomonių, dabar jo tikslas tai pakeisti gerų darbų krepšinio aikštelėje. Visi žmonės darom didesnių, mažesnių klaidų, gal tiesiog aš buvau labiau matomas. Gal kitas žmogus būtų padaręs tokias klaidas, nieks ten nežiūrėtų. Tiesiog mano klaidos buvo mano klaidos ir viskas. Aš kažkaip labai nei nurašau, nei pateisinu kažkaip. Viskas jau pamiršta, bent jau mano atžvilgiu pamiršta, o ten toliau dirbsiu, stengsiu, darysiu, žiūrėsim. Jeigu viskas gerai bus, visi kitaip kalbėsi. 23 metų polėjas į aplinkinių nuomonę stengiasi nekreipti didelio dėmesio. Tačiau tikina, kad konstruktyvi kritika jį dar labiau motyvuoja tobulėti. Žmonių visokių yra ir bus, jie kalba ir kalbės. Reikia bandyti rodyti, daryti kažką, o ten aš kažkaip labai nekreipiu dėmesio, kaip kas ten reaguoja. Nieko nepažadu, bet stengsiuosi daryti viską kuo geriau. Labiau net motyvuoja, o tiesiog kažkaip pergyvent, gal kai jaunesnis buvau, kažkaip labai ėmiau širdį, o dabar visiškai nekreipiu dėmesio, darau savo darbą, žinau, kad turiu daryti ir viskas. Krepšininkas tikina padaręs išvadas ir dabar yra labiau susikoncentravęs bei atsidavęs darbui. Gal tiesiog labiau koncentruotis į savo darbą, ką darau, kokybiškai stengiuosi labiau daryti, visą save sutelkt, daugiau gal priežiūrų savo, tiesiog gal labiau koncentruojuosi į savo priežiūrą, į savo darbą. Lekūnas praėjusį sezoną praleido nacionalinėje krepšinio lygoje, kur vilkėjo Šilutės ekipos marškinėlius. Krepšininkas sezoną įvertino neblogai, o šiemet persikėlęs į Šiaulių komandos gretas tikisi būti itin naudingas gynyboje. Buvo traumelių minė tokių, išsimušęs buvo truputį iš ritmo, bet viskas normaliai, įsivaizduoju. Ten nebuvo mūsų įspūdinga komanda, bet kiek galėjom, tiek pasiekė, manau. Visai neblogai vertė. Gal gynyboje daugiau padėt, pagelbėt kažkiek tai. O polime jau kaip išeina. Gal pagrindinė pusė mano gynybos būtų darbas didžiausias. Krepšininkas galimybę padaryti didelį žingsnį į priekį vertina realistiškai. Tačiau jaučiasi ganėtinai jaunas ir ateityje norėtų sekti Rimanto Kaukėno pavyzdžių. Didelių aš stengiuosi dabar jau nebedaryti, nes dažniausiai būna tokių klaidų. Po truputį aš viską dabar norėčiau. Dar metų yra, manau, viskas gerai, sveikas esu. Manau, viskas įmanoma. Jaučiuosi jaunas, nežinau, dar nesijaučiu senas. Aš manau, nėra ribos. Yra pavyzdžių, kaip Kaukėnas, pavyzdžiui, toks žaidėjas. Jisai, gal jis jaunatiškas visą gyvenimą. Ribos nėra, tiesiog kaip sveikata leidžia, manau. Tai pagrindinis aspektas. Lekūnas neslepia. Ambicijų jis dar tikrai turi ir save norėtų išbandyti ne tik Lietuvos klubuose, bei paragauti ir legionieriaus duonos. Apie NBA aš ten nesvajoju tokių dalykų, bet nežinau, norėčiau žaisti kažkur Europoje, gal kažkur Lietuvoje aukštesniuose klubuose. Išbandyti aukštesniam lygiu dar Europoje. O taip kažkokiu ten fantastiniu svajonių net, realistas esu. Krepšininkas, nesvajojantis apie NBA, didelio dėmesio neskiria ir už Atlanto žaidžiamam krepšiniui, o prioritetą atiduoda europietiškam žaidimo stiliui. Ispaniškas krepšinis man labai patinka. Greitas, fizinė jėga, staigumas, tiesiog laisvumas tas man labai patinka. Lekūnas, pasirenkantis ramesnį laisvalaikį, daugiausia dėmesio skiria poilsiui. O per atostogas ar prieš sezoną laiką leidžia gimtinėje, Biržuose. Šiuo metu tai laisvalaikį daugiausiai savo skiriu atsigavimui, patreniruočiu, poilsiui. Ir viskas, kažkaip kažkokio ypatingo nieko nevyk. Daugiausiai ilsiuos, šiuo metu daugiausiai ilsiuos. O per atostogas gimtinėje dažnai pas tėvus būnu. Treniruojas, ruošiuosi sezoną. Puolėjas LKL televizijai patviravo, kurį krepšininką galėtų laikyti savo idealu, bei su kuria NBA žvaigžde mielai norėtų pabendrauti. Su Kobe Bryantu norėčiau labiausiai, nes jis man toks geriausias turbūt krepšininkas, kokį žinau. Bet įdomu būtų paklausinėti, kaip jis susitvarko su tuo visu spaudimu, kai kiekvieną dieną turi ateit, rodyti rezultatą. Jeigu neparodai tenai, kaip viską tą susitvarkai, kaip su situacija visą. Būtų įdomus tokia asmenybė pabendravę. Nors Lekūnas NBA žaidimo stiliumi nesižavi, tačiau stebėjo paskutinės savo mėgstamo žaidėjo rungtynes. Krepšininkas neslepia, labai gaila, kai tavo idealas baigė karjerą. Labai gaila, nes
kaip, jis kritikos daug turi, kad jis meta labai daug, bet ir dirba labai daug. Tai aš manau, jeigu tu labai daug dirbi, tai gali sau leisti ten daugiau metimusi, nes tar kažką, tai daugiau savo. Man dėl to jis labai dėl darbo etikos jis man būtent labai patinka. Man NBA labai nelabai ir patinka, nes ten daugiau mažiau yra rekordų sėkimai, kažkokių tenai įsiminti nuo istorijos, kad palikt žymą, nes nu, ten metė metimų be jokio jausmo, kiek norėjo, tiek metė. Kad pabaigt daug taškų įmest, va dėl to nelabai man NBA. Bet šiaip, nu, viskas gerai, sumetė 50. Šiaulių polėjas įsitikinęs, kad europiečiai krepšinį supranta geriau ir už Atlanto propaguojamo žaidimo stilius vargiai prigytų ir Lietuvoje. Paprastesni europos žmonės tokie, jie neturi rekordų, jie tiesiog mėgaujasi krepšiniu. Labiau gal supranta, ten Amerikoje tai ateini, pažiūri, suvalgi sumaštinį išeini, viskas. Tas procesas labiau, o čia Europoje, aš manau, publika labiau supranta krepšinį.